esu. Sveiki, jūsų dėmesiui laida esu. Studijoje aš, žurnalistė Ugnė Siparienė, ir mano pašnekovė, politikė, europarlamentarė Radvilė Morkūnaitė. Radvilė, laba diena. Laba diena. Šios laidos tikslas – paskatinti Lietuvos moteris nebijoti atsakomybės, siekti karjeros ar imtis verslo. Radvilė, galiu jūsų paklausti, kiek jums metų? O taip, dabar jau 30. Dabar jau 30. Jau daug labai Iš tikrųjų, atrodo. Esate dar labai jauna ir jau pasiekėte tas politikos aukštumas, kurios, na bent jau Lietuvoje, taip dažnai manoma, jau yra kaip ir savo karjerą bebaigiančių politikų sritis. Ar nesijaučiate Europarlamente blogai ar kaip nors kitaip diskriminuojama dėl savo amžiaus ir dėl lyties? Tikrai ne, ir tendencijos tokios Europos parlamente, kad tiek jaunų žmonių išrenkamumas, tiek moterų atstovavimas Europos parlamente auga. Jeigu mes, nežinau, prisimintumėm 68 metus, tai buvo 13, tai yra 79 atsiprašau metus, tai buvo 13% moterų, dabar mes turime 35%, tai aišku, dar nėra to pusės, tarkim, ką galbūt norėtųsi matyti, čia aišku priklauso nuo rinkėjų. Bet vis tiek su kiekviena kadencija moterų yra daugiau. Lygiai taip pat kaip ir jaunų žmonių, mano frakcijai buvo, sakyčiau, 10% tų, kurių amžius išrinkimo diena buvo iki 35 metų. Tai natūralu, kad per tuos 5 metus mes jau visi pasenom ir man pačiai, kada buvau išrinkta, buvo 25, dabar jau 30, tai vis tiek jau linkui tos kitos ribos, jau, kur čia jau tokio vidutinio amžiaus. Bet tikrai niekada nejutau kažkokios diskriminacijos ar kažkaip negerai jaučiaus, man gal net antraip pasakyčiau, kad jeigu žmogus paklausė, kieno tu padėjėja dirbė, ar tu čia stažuotoja, ir po to, kai sakai, ne, aš čia Europos parlamento narys, ir matai žmoguje tokį pasimetimą ir tokį susinepatoginimą, tai net tam tikro tokios žaismės atrodo atsiranda, bet vienas iki paklausus po to jau prisimena, niekada nebesuabėjoja, nes nebuvau jauniausia savo grupėje taip, kurioje yra 200 su virš narių Europos liaudės partijoje, bet buvo jau dar viena jaunesnė kolegė iš Danijos, taip pat iš Švedijos, tai vat tas, tai ir vėlgi tai nėra tendencija rytų Europos, visoje Europoje tam tikras skaičius jaunų žmonių yra atstovavimas. Bet ar matote tą prasme, kad iš tikrųjų moterų reikėtų daugiau Europarlamente? Na, aš galbūt nesu tokia didžiulė entuziastė, ypatingai, pavyzdžiui, jeigu kalbėtumėm apie kvotas, aš manau, kad moteris veiklios ir aktyvios ir energingos, jos yra pastebimos ir jos yra matomos ir žmonės jomis pasitiki. Aš aišku galiu sutikti, kad moteris turbūt turi tam tikrų kitokių savybių, galbūt, nežinau, dažnu atveju yra atidesnės, lengviau bendraujančios ir politikoje tų bruožų irgi labai, labai reikia, nebūti kažkaip taip kaip kirviu, galbūt, žodžiu, nesivadavo tokiu principu, kad nukirsta kaip kirviu ir iš tikrųjų tokio bendravimo ir atjautimo kitas iki tikrai pritrūksta ir aš manau, kad moteris labai puikiai galėtų tą užpildyti. Ir savai mes suprantame taip, mes turim daug pavyzdžių ir buvusi finansų ministrė Šimonytė, ar ne, tarkim, kuri tikrai tokio žvitraus proto ir žodžiu, žmonių įvairovė yra didelė ir aš manyčiau, kad moterų sugebėjimą suderinti šeimininį ir karjeros gyvenimą yra labai svarbus, bet aš vis galbūt vis tik nebūčiau didelė entuziastė kvotų, nes tai vis tiek yra tam tikras dirbtinumas. Ir aš manau, jeigu kiekviena moteris jaučia ir turi palaikymą iš savo artimiausios aplinkos, iš šeimos, kad jinai gali tai daryti ir suspėti, tai yra pats svarbiausias dalykas. Bet tuomet, kodėl mes turim tą situaciją, kad iš tiesų išsilavinusių moterų bent jau Lietuvoje yra daugiau nei vyrų? Juk, bet kažkodėl į aukščiausius valdymo organus jų prasimuša gerokai mažiau. Kas, kame to priežastis, kaip jūs galvojate? Aš galvočiau, gal bus nepopuliarus mano toks pasakymas, aš galvoju, kad kitas iki pačios moteris tarpusėje nėra labai solidarios. Tokį pavyzdį patiksiu čia iš vienos savo bičiulės iš Estijos, kuri pasakojo savo patyrimą, kaip jinai bandė tapti jaunimo organizacijos vadovę savo šaly. Ir kaip buvo jau viskas lyg ir, na, buvo gana rami, buvo ir sutarta, ir čia, žodžiu, ta kampanija vyko, kad čia jau ją palaikys, ir staiga atsirado jaunuolis, kuris irgi kandidatavo.
Ir visos tos jos draugės, pavadinkim taip, tos palaikytojos, dažnaigi moteris tikrai būna aktyvesnės už jaunuolius, už vyrus, ar ne, ir jos visos nubalsavo už tą jaunuolį. Ir iš esmės, va čia tokie kartais dalykai, taip kompetencija labai svarbu, bet aš manau, kad labai dažnai atsiranda ir kažkokių antrinių tokių dalykų, kurios galbūt ne visada leidžia moterims pasiekti vienokių ir kitokių rezultatų. Bet aišku, neatmetu ir tos realybės, kad yra tam tikri stereotipai, kad ypatingai jeigu jauna moteris su mažais vaikais, turinti mažų vaikų, kad jai yra tikrai sunkiau negu nežinau, vyrui tiesiog. O Europarlamente moteris bando kažkaip jungtis, kažkaip konsoliduotis, daryti bendrus kažkokius veiksmus, projektus? Yra taip vadinamas moterų komitetas, sprendžiantis iš esmės kalbantis apie lyčių lygybės klausimus, apie taip pat kreipiantis dėmesį į tas problemas, kurios galbūt opesnės yra būtent moterims, dėl pažeidžiamumo visuomenėje ir taip toliau ir panašiai. Tai tas yra tikrai labai ryškiai, sakyčiau, užtvirtinta ir tai nėra kažkokia neformali grupė, bet tai yra tiesiog beveik teisėkūrinis komitetas. Tai yra rezoliucijos einančios iš to komiteto, kurios vat, nurodo rekomendacijas tam tikras valstybėms narėms, kaip galbūt jos galėtų gerinti moterų padėtį visuomenėje. Bet apskritai, priimant kažkokius dokumentus, ruošiant projektus Europarlamente, vis tiek turbūt yra labai atidus dėmesys lyčių pusiausvyrai, lyčių lygybei, lygioms galimybėms, ar ne? Paskaičiuojama lygiai taip pat, kaip ir matoma, tarkim, iš kokios šalies, kad netiduot ten, pavyzdžiui, visų pranešimų vokiečiams arba žodžiu, prancūzams. Yra stengiamas išlaikyti tokį balansą, tarkim, tame komitete, kuriame aš dirbu aplinkos visuomenės sveikatos ir maisto saugos komitete. Lyčių balansas jau natūraliai yra labai vienodas. Tikrai labai panašus skaičius vyrų ir moterų. Nes ko gero, moterims šitos problemos yra aktualesnės, greičiausiai čia yra priežastis. Galbūt renkamės tokių principų. Tai, kad taip va, tikrai jaustum, kad dabar gavai dėl to, kad esi moteris, tai taip nėra, bet aš manau, kad tam tikros tendencijos yra vis tiek, kad visi kažkaip dalyvautų tolygiai tame procese. Dabar trumpam padarykime pertrauką, po kurios grįšime prie pokalbio su europarlamentare politike Radvile Morkūnaite ir likite su Laisvąja banga. Esu. Tęsiame laidą Esu, kurioje šiandien vieši politikė Radvile Morkūnaite ir dabar kalbėsime su ja ne tiek apie politiką, o apie moteris politikoje ir apie pačios Radvilės asmeninę patirtį. Jūsų biografijoje mane labai nustebino faktas, kad jūs pianistė. Buvau kažkada jau. Ar taip galima sakyti, buvau iš tikrųjų? Žinot, kai nepraktikuoji, tai ir nebėra tų rezultatų kaip sporte. Turi palaikyti formą, kad būtų tam tikri rezultatai. Tai čia irgi jau pirštai nebetie ir na, tai taip yra. Tai ar nerauda pieninas kamputyje, o jūs pati jį prisiminusi? Tikrai, gal, na, tokios skausmo arba kažkokio išgyvenimo didelio galbūt nėra. Aš jutau, kad aš nebūsiu koncertuojantį pianistę, kad vis tik tais yra, kaip čia pasakyti, muzikos ir teatro akademija kiekvienais metais išleidžia daug pianistų, jeigu kalbėtumėm konkrečiai apie pianistus ir iš tikrųjų dauguma jų pasirenka pedagoginį darbą. Tuo metu pedagoginiam darbės savęs nelabai mačiau ir supratau, kad tiesiog, na taip, aš esu dėkinga už tą išsilavinimą ir tikrai ir tų koncertų buvo ir gražių visokių patyrimų, bet aš nusprendžiau kažkaip vis tiek eiti labiau į kitą pusę. Politika visada buvo mano tokia na, tarsi hobis. O kaip atsirado tas hobis, politika? Mokykloje aš prisijungiau prie jaunimo organizacijos, jaunųjų konservatorių lygos ir kažkaip šeimoje visada būdavo kalbama apie politiką, niekad nebūdavo taip, kad kažkaip nesidomėtų tėvai ar ten seseris ar seneliai, tai kažkaip nuo pat mažumės ir ten, pavyzdžiui, panoramos kokia laida tikrai labai jau kažkaip įdomi būdavo, nežinau kodėl, bet taip tiesiog buvo. Ir natūralu po to, kad kažkaip vat,
tai atsirado bendraminčiai, buvo tas laikas, kada Lietuva stojo Europos Sąjungą, toks labai sujudimas visuomenėje, informacinės kampanijos, tai buvo malonu prie jų prisidėti ir po to kažkaip taip gaunasi, užsilieki, atsiranda naujos kažkokios iniciatyvos ir viskas va išvirto į labai tokius, sakyčiau, rimtus dalykus. Bet iš tikrųjų ir turbūt daug kas stebina tai, kad jūs viena vertus tokia jauna, kita vertus prašokote tarsi tą tokį būtiną tarpsti buvimo Seimo nariu ar bent jau buvimo miesto tarybos nariu. Kaip čia taip įvyko? Na, tai buvo, manau, tos politinės bendruomenės apsisprendimas, buvo reitingavimas, aš buvau ketvirta tame sąraše Europos parlamentą ir taip tais metais sėkmingais keturi mūsų atstovai ir buvo išrinkti Europos parlamentą tame tarpe ir aš, tai tikrai buvo netikėta ir man pačiai ir visiems kitiems aplinkiniams, kurie turbūt galvoja, nu gerai, ketvirta vieta, bet greičiausiai per reitingavimą nukris. Ir aš dabar girdžiu irgi daug tokio skepsio, kad, nu, ar jauni žmonės galintis iniciatyvas ir, pavyzdžiui, konkrečiai apie Europos parlamentą, kad tai jau yra jau politikos, ten, mohikanų ir grandų susibūrimo vieta, tai ir tas pats Europos parlamentas šiek tiek keičiasi, nes jisai, jo sprendimai turi daugiau įtakos bendram sprendimų priėmime Europos Sąjungui, tai natūralu, kad reikia ir daugiau energijos ir tokio užsidėgimo, tai jauni žmonės labai normaliai save atranda ir aš neskirstyčiau čia vyresnis ar jaunesnis, čia svarbu, kad būtų užsidėgimas turėti tą darbot tvarkia, nes aišku, gali paskesti ten tam visam 700 su virš parlamentarų gali ir nieko nedaryti, čia yra ne paslaptis, bet jeigu tu susikuri savo darbo tvarkę ir dirbi tam tikrais klausimais, tai ar jaunesnis ar vyresnis čia šiuo atveju nebelabai turi įtakos, vis tiek žmonės seka, kaip tu pasisakai, kokie tavo yra pakeitimai, kokios pozicijos ir pagal tai formuojasi kažkokios draugų grupės, kurios vėliau stumėto savo idėjas. O beje, ką veikia jūsų vyras? Vyras yra mano architektas ir mes kažkaip labai, labai džiugu, kad vienas kitą atradom ir atradom žymiai anksčiau dar žodžiu, prieš visus šitus parlamentinius reikalus. Ir kas man dabar labai yra svarbu, jo palaikymas, kad iš tikrųjų, aš aišku, kiekvieną savaitę grįžtų į Lietuvą, bet tikrai, aš manau, kad mūsų santykiam, tai tam tikra prasme tikrai yra išbandymas, aš sakau, mes vat, kažkaip normaliai kaip šeima, kad vat, nuo ryto iki vakaro kiekvieną dieną būti, arba bent jau, kad kiekvieną vakarą susitikti taip nebuvo, tai tam tie 5 metai, jie, aišku, dabar tai jau yra normalu, tam tikras ritmas, bet iš pradžių buvo šiek tiek keista. Ir aš labai džiaugiuosi, kai jisai man gali padėti tam tikrais klausimais, atsitraukdamas nuo savo darbų. Ir tikrai, jaučiant vienas kitą, tose iniciatyvose ypatingai Lietuvoj, ar ten Lietuvos kultūros ir istorijos pristatymo, pavidalinimo prasme Europos parlamente, ta bendrystė mūsų labai svarbi. Tai čia, manau, labai toks geras atvejis, kada ir kaip čia, šeima, tai jau savaime santykiai yra, bet plius, kada dar gali ir bendrų darbų kažkokių nuveikti. Radvilė, kaip jūs paskatintumėte kitas moteris, mūsų klausytojas, žvelgti į savo ateitį, ką turėtų daryti, ko turėtų imtis, kaip reikėtų siekti karjeros, jeigu jos reikėtų? Na, aš manau, kad labai svarbu daryti tuo, ką tiki, čia gal labai taip jau skamba šabloniškai ir visi apie tai turbūt kalba, bet iš tikrųjų atrasti savo nišą, kas yra įdomu ir ten aktyviai reikštis ir aš manau, kad tas aktyvumas yra pastebimas, bent jau mano atveju tai buvo, aš turėjau atitinkamų tokių ten iniciatyvų, veiklų ir būtent dėl to buvau gerai žinoma savo toj politiniai bendruomeniai ir gavau tą pasitikėjimą, tai aš nežinau, galbūt versle kažkaip kitaip visi reikalai veikia, bet iš esmės būti matomai, būti aktyviai, bet matomai ne vien tik tai dėl matomumo, bet su turiniu. Tai, bet kita vertus, sunkumas irgi yra, bet man 30 metų galvotumėm ar ne, apie šeimos čia visus reikalus su tasa, žodžiu, ir pagausėjimą. Iš tikrųjų, aš manau, kad ganėtinai sunku yra suderinti tiek tą aktyvę karjeros pusę ir šeimininį gyvenimą. Bet, sakau, svarbiausia matyti palaikymas šeimoj. Ir jeigu sugeba atrasti šiuo atveju vyrą su moterim kažkaip tos pasidalinimus ir kiek kas gali investuoti į tą šeimos kūrimą, kad tai būtų dalinamasi per pusę, tai tada, manau, viskas yra įmanoma. Tai šia gražia nata, tuomet šiandien savo laidą mes baigiame.
Ir dėkoju savo pašnekovei, politikei, europarlamentarei Radvilei Morkūnaitei Mikulėnienei už pasakojimą ir už patarimus. Ir tikiuosi, kad kuo toliau, tuo daugiau matysime moterų politikoje. Tai buvo laida Esu, kurią kūrė Moterų informacijos centras, įgyvendindamas projektą Lyčių lygybė pelninga investicija. Projektą finansuoja ES socialinis fondas. Laidos Esu klausykite kiekvieną darbo dieną po 10:30 valandos žinių.